Sveiki, mano vardas Arnoldas ir šiandien papasakosiu, kaip statybų ir renovacijų įmonės gali gauti daugiau užsakymų su dirbtinio intelekto pagalba, su šiuolaikiniais įrankiais ir socialinių tinklų platformom Google paieškos dėka. Yra keletą aspektų, bet kaip netgi pati tiesiog nauja įmonė neturinti užsakymų galėtų gauti po kelius užsakymus per mėnesį. Dabar padarysiu šiokią tokią konkurencinę apžvalgą, analizę. Tarkim, paimkime, aš tarp kitko esu Arnoldas ir dirbau su reklama jau 7 metus. Menedžinu akauntus virš 70,000 eurų per mėnesį, išleidęs reklamai virš poros milijonų. Ir šiandien kalbėsiu apie praktiką, kas geriausiai veikia ir ką galite iš to pasiimti. Tai paimkime modulinių namų statybą. Tarkim, nueikime į modulinį namą. Tarkime, aš noriu pirkti modulinį namą. Pažiūrim, kas darosi rinkoje. Štai, My Cabin reklamuojasi, Liuks nameliai, Moda House, Oskaro statyba. Tai pagrinde, ar žinojote, kad top 4 pozicijos Google paieškoje susirenka 80% srauto? Tai reiškia, jeigu jūsų čia nėra, šitie varžovai pasiema visą srautą ir gauna pirmasis kokybiškiausias užklausas. Pažiūrim, ar tai šitas įrankis, tai čia dabar mes pažiūrėjom, kas dedasi Google paieškoje, dabar galim pažiūrėti, kas dedasi socialiniuose tinkluose, tai yra Facebook ir Instagram. Štai čia yra įrankis, su kuriuo galima patikrinti, kas reklamuojasi. Moduliniai namai, tarkim, įsivedam. Štai matom Maestro namai, MM statyba, MB namukai, moduliniai nameliai, tik modul. Žodžiu, varžovų yra rinkoje ir tik modul net labai nemažai reklamos leidžia. Ką tai reiškia, kad jie gauna užklausas ir jiem galimai reklama atsiperka, jeigu jie tai daro ir su dideliu kiekiu reklamų. Štai kai kurie matom karuselės leidžia. Dabar nueikime į Google paieškos įrankį, Google Keyword Plannerį ir patikrinkime modulinis namas. Kiek žmonių ieško apskritai modulinio namo Lietuvoje per mėnesį? 1900 per mėnesį vidutiniškai ieško modulinio namo, modulinis namukas, gyvenamieji moduliniai namai. Tai visai nemažas yra kiekis žmonių, kas ieško tokio namo. Ir paspaudimo kaina, nepasakyčiau, kad labai brangiai, iki 30 centų gali būti pirmose pozicijose. Tai yra gan pigus variantas. Dabar galime patikrinti kitą apskritai statybų rinką ir kiek žmonių ieško statybos darbų. Paimkime tokius raktažodžius kaip statybos įmonės Lietuvoje, statybos rangovas, statybos darbai, apdailos darbai, vidaus apdaila. Apdailos darbai, vidaus apdaila. Taip, ir žiūrim rezultatus.
Ir štai, fasadas apdailos darbai nemažas kiekis, vidaus apdailos darbai, plytelių klijavimo kainos daug labai, vidaus apdailos medžiagos, statybos darbai, žodžiu, paieškų tikrai yra ir žiūrim iš konkurentų. Kapitalinės geriausi specialistai, tai čia irgi paslaugos Aremada įrengsime ir tada jau tik tai paslaugos LT skelbiu, bet vat šitie 3 žaidėjai turėtų susirinkti nemažą srautą kokybiškų užklausų. Pažiūrim socialiniuose tinkluose, kas reklamuojasi. Vidaus apdaila. Stogų dangos, Doleta, UAPRO personalas, komfortas statyba, renovacija ir statyba. Nu va, nemažai irgi yra, kas reklamuojasi. Šioje nišoje. Štai Kapitalinis leidžia reklamą net jau nuo rugpjūčio 4, tai nemažas liko tarpas, tai reiškia, kad reklama atveda potencialius žmonės tikriausiai. Reklamuosi nuo Liepos 28. Nu, Artforas ilgai laiko reklamą nuo Liepos 11. Yra tų konkurentų, tai geras ženklas, nes reiškia, kad reklama atsiperka. Tai dabar papasakosiu apie ką su tuo galima daryti. Ir tai, manau, viskas kaip ir aišku, kad pirmas dalykas, verslui reikia gauti matomumą ir dėmesio iš žmonių, kažkaip būti matomiems, nes jeigu tavęs nemato žmonės, tai tada tu tiesiog priklausomas nuo pažįstamų, nuo rekomendacijų ir tavo klientų srautas nėra prognozuojamas. Ir jeigu tavęs nemato, tai tu praktiškai neegzistuoji. Ar ten per kokias tik tai viešuosius pirkimus gauti užsakymus, kurių irgi ne visada būna. Tai pirmas dalykas, ką galima daryti, tai leisti reklamą per visus kanalus, ką aš parodžiau Google'ą, Meta, Facebook'ą tai ir Instagramą, daryti promo kampanijas, daryti remarketingo kampanijas. Remarketingo kampanijas tai reiškia, kai žmogus užeina į tavo svetainę ar puslapį ir tu paskui persikei tą žmogų, kiek nori tik tai. Ir jis tave mato, kol galiausiai paspaudžia, užsibukina, paskambina. Žodžiu, tu jam nenustoji vaidentis, taip sakant. Tu gali rodyti pasiūlymus, karuselės tas pačias matėme, raginimus susitikimui, užsibukinti sąmatą pasidaryti. Jo, tai ir vienas dalykas, ką socialiniuose tinkluose galima daryti, tai yra kurti beveidį turinį. Ir su dirbtinio intelekto pagalba generuoti idėjas, skriptus, galima, kad būtų procesas lengvesnis, susiklonuoti balsą su Eleven Labs platforma, irgi dirbtinio intelekto pagalba, tai lieka tik tai montavimas, editinimas, bet iš esmės turim vieną sėkmės istoriją su vieno partnerio klientas Kanadoje, tai yra renovacijų įmonė. Visiškai sprogo ir su tokiu turiniu, kuriamu beveidžio faceless vadinamas, skriptų generavimas dirbtinio intelekto realiai išbūstino jų akauntą iki tokių didelių peržiūrų, kad jie savo revenue apyvartą pakėlė per 2 mėnesius iki $600,000 Kanadinių dolerių.
Tai čia yra labai nežmoniškai, matom, 3808 laikai. Tai prieš tai neturėjo labai daug followerių ir jų akauntas tiesiog sprogo vieną nuo Instagramo turinio, net neleisdami reklamos. Antra sistema tai yra turėti pardaviminį piltuvėlį verslui, irgi yra šiais laikais jau būtina, kur žmogus ateitų ir jis mato tavo kažkoks darbų pavyzdžius, ką tu darai, paslaugos, kainų aprašymus. Tai yra paprastai svetainę bent jau turėti, arba landingą, kur žmogus nusėstų ir galėtų užpildyti kontaktinę formą. O idealu, jeigu dar verslas turi CRM valdymo sistemą, kur gali kontaktus, atėjusius kontaktus valdyti visos vienoje vietoje ir apskritai turėti viską vienoje vietoje, tada jie nepasimeta. Kaip tuos kontaktus galima greičiau sugaudyti atėjusius iš reklamos, tai yra kurti automatizuotas žinučių ir laiškų serijas, SMS automatizuotas workflows, tai yra ruošiamieji klientų ugdymo sekos, autopriminimai prieš skambutį, po skambučio. Jeigu turite kalendorių sujungtą, rekomendacijų atsiliepimų sistemos irgi yra gan svarbus dalykas. Jeigu visus šitus dalykus automatizuoti, verslas gali augti labai sparčiu žingsniu ir belieka tik samdyti darbuotojus. Trečia sistema tai yra veikianti atsiliepimų sistema, tai tokiam verslui irgi labai svarbus atsiliepimai. Su CRM pagalba galima sukurti tam tikras automatizacijas, kad po darbų klientas automatiškai palieka atsiliepimą. Tam yra sukurtas automatizuotas žinučių serijos, laiškų serijos, kad mes būtinai gautume rekomendaciją, atsiliepimą ir tai kurtų ilgalaikį pasitikėjimą. Taip pat su CRM galima reaktyvuoti senus kontaktus, išsiųsti žinutę visiems, laišką už rekomendaciją, kažkokį bonusą duoti. Ketvirta sistema, ką galima dar padaryti, tai yra dar labiau advanced. Tai yra sukurti SMS robotą, jau šiais laikais įmanoma, kuris pabendrautų su klientu atėjus iš reklamos, tai yra užduotų kvalifikacinius klausimus. Tai galima padaryti per WhatsApp, SMS-u. Tikslas tai yra užmegzti pokalbį su potencialiais klientais, užduoti kvalifikacinius klausimus ir raginti pasidaryti sąmatą arba užsibukinti pokalbį į kalendorių. Dar labiau advanced tai būtų dirbtinio intelekto skambutis ir tą dalyką irgi padaryti, užduoti kvalifikacinius klausimus, bet mes dar Lietuvoje dėja neturim kalbančio lietuviškai dirbtinio intelekto, tik užsienio yra toks sprendimas. Visi šitie žingsniai padėtų verslui generuoti užsakymus bent kelis per mėnesį, tai tikrai, bet reikia būti matomiems ir visą laiką vaidentis mūsų klientams potencialiems. Tikiuosi šitas video buvo naudingas, spausk prenumeruoti ir gausi daugiau naudingos medžiagos, kaip gali plėsti savo marketingą, verslą ir apskritai. Jeigu šitas video tau patiko arba norėtum daugiau pasigilinti visą šitą informaciją, tai tiesiog rasi apačioje nuorodą, gali užsibukinti skambutį su manim, pakalbėsim, rasim sprendimą ir ačiū labai. Iki.